Sveiki, su jumis iliuzionistas Justinas ir laida Monų Monai. Čia mes magiją darom visiškai neįtikėtinose vietose. Ir šiandien mes esame Ogmios mieste, Drama Burgeryje. Ir šiandien jums visiems parodysim, kad per Bluetooth'ą keliauja ne tik informacija, bet ir jūs skaniosios bulvytės. Einam parodysiu. Tai ką, šiandien būsiu Drama Burgerio darbuotojas ir jie man papasako, kad žmonėms bulvytės atneša štai tokiuose podeliuose. Bet kam nešioti tokius didelius atstumus nuo virtuvės, jeigu galime pasitelkti naujasias technologijas ir tiesiog bulvytės tiekti per Bluetooth ryšį. Sveiki, ar jau užsisakėt? Jo. Puikiai, žinokit, nežinau, ar kolega ar ne pasakė, šiandien mes vaišinam bulvyčių vienu. Jeigu norit, galim pavaišinti. Jau pasėmė. Taip, paimkit trečią, būsit trys. Tik žinot kaip, čia jūsų padelis reikės prie baro, žinokit, prie pas mus dar čia tiesiog neveikia, tai jeigu galit, pribėgit gerai kartu su manim, pasimkit paduką. Galit ir dabar, pradėsit valgyt. Tiesa, pasakysiu dėl ko, iki tenais tiesiog neveikia pas mus prietaisas, mes dabar truputį optimizuojam viską ir bulvyčių tiekimą per Bluetooth darom. Žinai, kas yra Bluetooth'as? Bevėlis perdavimas, ar ne? Čia vat yra tas Bluetooth prietaisas, tiesiog jeigu galite, norite, galite pasižiūrėti. Tiesiog pasižiūrėkit, galite ir nusifotkinę, šitokia truputį naujovė pas mus yra. Žodžiu, o kaip viskas vyksta, tiesiog žiūrėkit, parodysiu. Pasimė šitą, užsidėnu paduką, ar ne? Ir viskas sinchronizuota su mūsų svetaine. Paspaudus papildyti bulvytės, suskaičiavus iki 5 pagal instrukciją, 4, 5, turėtų būti papildyta. Pasižiūrim, puikiai, yra. Tai čia yra jums ir paskui mes ateity darysim, kad galėtų būti ir prie stalo. Tiesiog dabar neveikia, nes iki virtuvės yra virš 10 metrų. Tai va, galite paragauti. Truputį elektroninės, bet turėtų būti skanios, bent jau mums tai patiko. Jeigu dar norėsit, kreipitės. Taip, žiūrėkit, galiu kaip viskas vyksta. Pasiimi, užsidedi ant viršaus dangtelį. Reikia paspausti šitą mygtuką, čia viskas yra susinchronizuota su paduku ir su siųstuvu iš friturkės. Galit paspausti. 5, va, kaip ir parašyta, iki 5 suskaičiavus. Turėtų bulvytės būti pristatytas. Galit atsidaryti, galim pasižiūrėti. Yra, puikiai. Paragaukit, pažiūrėkit, ar viskas tvarkoja. Esu tokias elektroninės trupučiuką, bet turėtų būti. Tai va, ateity žodžiu, darysim, kad ir būtų prie stalo, kol kas tiesiog neveikia, tai darom taip. Tai va, jeigu norėsit, ateikit dar pasim. Dėka, viskas argai. Ačiū labai. Prašau, skanos, skanos. Kaip viskas vyksta? Pasiimat podelį, užsidengiat su šito prietaisu. Jis yra tiesiog sujungtas Bluetooth ryšiu su mūsų fritūrinė. Žiūrėkit, paspausit šitą mygtuką ir bulvytės pasipildys pačios, paspausit. Ja, tai suskaičiuoti iki 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ir turėtų bulvytės būti atkeliausios. Viskas yra. Puikiai. Prašau. Paragaukit, nes jos truputį gali skirtis jos tokias elektroninės. Tinka? Senu. Puikiai. Pasiimam paduką, ar ne? Užsidengiam šitą ant viršaus. Ir viskas susinchronizuota su mūsų svetaine. Galite paspausti, pilyti bulvytės. Puikiai. Ir pagal instrukciją palaukiam 5 sekundės, 2, 3, 4, 5. Atrodo viskas organi. Čia tiesiai su turkė mūsų. Va, puikiai. Ir galite valgyti tikrai sveikos, geros, kaip ir visada. Tai va, jeigu dar norėsit, prieikit. Aš šiaip ateity mes darysim, kad ir prie stalų būtų. Dabar tiesiog netraukia Bluetooth'as. Prašom. Pasimam paduką, pasimam dangtelį, užsidarom pilnai pagal instrukciją, ar ne? Ir dabar reikia paspausti mygtuką, kas yra susinchronizuotas su mūsų planšete. Drąsiai paspauskit. Dar katelį. Aha. Va, puikiai veikia. Suskaičiuoti iki 5 reikia, čia turėtų. Ir jeigu viskas svarkoja, turėtų bulvytės būti atkeliausios. Yra puikiai. Prašau. Tai va, kol kas neveikia prie tenais, bet jeigu norėsit, ateikit čionais. Tai šiandien žmonių smegenis sprogdinom su bluetoothinėm bulvytėm. Kitą savaitę laukia kita Monų Monų laida kitoje vietoje. Jeigu ir jūs norite tokių bulvyčių, įsigykite iš Laisvės TV šiuos įrenginius. Viskas susinchronizuota su Drama Burgerio friturke.
O ką, pasimatysim po savaitės. Sekite mūsų Laisvės TV X kanale Monumonai, Facebook'e, YouTube'e ir iki kitų kartų.